tas mus dar labiau suartina, nes mes kartu važiuojame į varžybas, kartu treniruojamės daug, kartu sportuojam, kartu keliaujam, dėl to jaučiamės daug artimesni. Pirmą vietą organizatoriai įteikė mums alaus tiek, kiek sveria nešamos poros mergina. Mes jį parsivežėme ir pavaišinsime visus artimuosius ir draugus. Mūsų pergalę visada vertinu po lygias dalis, po 50 ir 50 procentų, kadangi jei nebūtų žmonos, nebūtų ir pergalės. Aš labai pasitikiu savo vyru ir žinau, kad jis viską padarys iki galo, o aš jam padėsiu.